KT3DI AK. Keistuolių teatro 3D interaktyvus advento kalendorius. Greitakalbės. Pirmoji greitakalbė. Šeši šunys šokinėja šalia šalto šaltinėlio. Pabandysim kartu su muzika. Pirmas aš. Eimantas jum padainuos. Šeši šunys šokinėja šalia šalto šaltinėlio. O dabar jūs, kartu su muzika. O vaikai jam atkartos. Šeši šunys šokinėja šalia šalto šaltinėlio. Puikiai sekasi, matau, taigi pabandysime greičiau. Eimantas jum padainuos. Šeši šunys šokinėja šalia šalto šaltinėlio. O dabar jūs? O visi jam atkartos. Šeši šunys šokinėja šalia šalto šaltinėlio. Irgi neblogai sekasi, taigi bandysim dar greičiau. Eimantas jum padainuos. Šeši šunys šokinėja šalia šalto šaltinėlio. O visi jam atkartos. Šeši šunys šokinėja šalia šalto šaltinėlio. Nėra lengva, ar ne? Pereisim prie antrosios greitakalbės, kuri yra štai tokia. Šešios žąsys su šešiais mažais žasyčiais. Bandom kartu su muzika. Eimantas jum padainuos. Šešios žąsys su šešiais mažais žasyčiais. O dabar jūs kartu su muzika. O visi jam atkartos jūs. Šešios žąsys su šešiais mažais žasyčiais.